Mes sunkiai dirbame, kad suvaldyti užsikrėtimų koronavirusų skaičių. Tačiau infekcija plinta, o tai kelia pavojų visiems mums ir mūsų artimiesiems. Taigi vyriausybė visoje Anglijoje įvedė naujas taisykles koronaviruso plitimo stabdymui. Konkrečiai vyriausybė mums liepė likti namuose, nebent turime konkrečių priežasčių iš jų išeiti, pavyzdžiui, mankštintis ar nuvykti į mokyklą ar koledžą. Galima išeiti iš namų dėl medicininių ar saugumo sumetimų, norint įsigyti maisto ir kitų būtinų prekių ar pasirūpinti kitais. Namų ūkiai gali formuoti burbulą su vienu asmeniu, kuris gyvena atskirai ir yra vienišas. Vaikai gali lankytis abiejų tėvų namuose, kai šie gyvena atskirai. Prašoma dirbti iš namų, jei tik yra tokia galimybė. Nurodoma vengti susitikimų patalpų viduje ir savo sode su kuo nors, su kuo negyvenama kartu. Galima susitikti su vienu asmeniu iš kito namų ūkio lauke viešoje vietoje, tačiau būtina laikytis 2 metrų atstumu vienam nuo kito. Iki mokyklinio amžiaus vaikams tai nėra taikoma. Patartina būti ypatingai atsargiems, jei turima sunkių sveikatos sutrikimų, dėl kurių padidėja rizika užsikrėtus koronavirusu.